Jonas Biliūnas. Laimės žiburys. Ant aukšto, stataus kalno pasirodė stebuklingas žiburys. Žibėjo jis kaip žvaigždė, apsiausta šviesiu ratu iš aukso raidžių. Pamatę, tad žmonės ėjo prie kalno, stebėjos į žiburį, bet negalėdami ant to kalno užlipti, negalėjo išskaityti aukso raidžių. Ant galo atsirado jaunikaitis, kuris susirinkusiai miniai perskaitė: žmonių laimė. Pasklido apie tą garsas po visą šalį. Visur tik apie tą ir tekalbėjo, bet niekas negalėjo gerai suprasti ir kitiems išaiškinti, ką tie žodžiai reiškia. Ištisas dienas ir naktis budėjo žmonių minios prie kalno, vienos nueidamos, kitos ateidamos, ir laukė naujo, dar didesnio stebuklo ar išaiškinimo senojo. O žiburys ne tik negeso, bet vis labiau žibėjo, aukso raidės vis labiau blizgėjo. Ir šitai vieną naktį atėjo prie tų žmonių žilas senelis ir paklausė jų: ko jūs čia susirinkote ir laukiate? Atsakė minia: šitai pasirodė ant kalno žiburys su nuostabiu parašu, o jo mes nesuprantame. Aš jums išaiškysiu, atsakė senelis. Šitas žiburys, tad jūsų laimė. Tas, kuris užlips ant to kalno ir prisilies to žiburio, visus žmonės padarys laimingais. Nudžiugo minia ir sujudo kaip jūra, nors kalnas aukštas ir status buvo, bet pilnos džiaugsmo žmonių akys žiūrėjo į jo viršūnę kaip į saulę. Daugelis jau rengėsi lipti. Palaukit, aš dar nepabaigiau, sušuko senelis. Ne taip lengva, kaip jūs manote, to kalno viršūnę pasiekti. Tuos, kurie lips, baidys iš visų pusių baisiausios šmėklos, rėkaus ir kauks įvairiausiais balsais, šauks ir trauks juos atgal. Ir tie, kurie išsigąs jų, atsigręžę pažiūrės žemyn ar iš neatsargumo pasilydės nors kiek, tuojau pavirs į akmenį. Daug aukų pareikalau žmonių laimė. Net ir tie, kurie užlips ilgainiui ant kalno ir prisilyties stebuklingo žiburio, vienam akies mirksnį pavirs į akmenį. Tik savo mirtimi atneš jie laimę kitiems. Bet kada tai atsitiks, paliestas žiburys subirės į nesuskaitomą daugybę žiburėlių, kurie nusileis nuo kalno žemyn, išsisklaidys po jūsų namus ir gryčias, įeis į jūsų protą ir širdis. Ir tada būsite laimingi. Taip pasakęs, senelis pranyko. Nuliūdo minia tuos jo žodžius užgirdusi. Atsiduso kaip vienas žmogus ir žemai palenkė savo galvas. Juokėse buvo jau nebe džiaugsmas, bet nusiminimas. Nebeartinosi jie dabar prie kalno, bet nuo jo tolintis pradėjo. Niekas savo gyvasties nenorėjo aukauti. Ir ne tik ką savo gyvasties nenorėjo aukauti, dar ir vieni kitus nuo to atkalbinėjo. Tėvai gailėjo savo vaikų, merginos savo jaunikaičių, vaikinai savo mylimųjų, seserys brolių. Vieni saugojo kitus, drebėjo dėl vienas kito. Bet atsirado drąsuoliai. Nedaug tokių buvo. Vienok jų skaičius vis augo. Slapta nuo vienas kito. Sūnus ir dukteris bėgo iš tėvų namų. Labai retai jų laiminami, dažnai keikiami ir visados apverkiami. Įsimylėjusiai jaunikaičiai ir merginos skyrėsi, vieni kitiems iškalbinėdami, ir tik kurie nekurie iš jų ėjo stiprai rankas sunėrę. Ir ėjo šitie visi drąsuoliai prie kalno, savo gyvasties už žmonių laimę aukautų, užmirždami savo įpatas, savo mylimuosius. Sunkus, erškėčiais išklotas buvo jų kelias. Gana buvo mažiausio neatsargumo, ir nelaimingieji slydo nuo stataus kalno žemyn ir virto į akmenis. O visokios šmėklos, tarsi pragaro dvasios, lakstė aplinkui baisiausių nebūtų žvėrių pavidale, gąsdino iš visų pusių, kaukė vilkais, čypė gyvatėmis, lojo šunimis.
nuo tų įvairių balsų ir baisybių sukės drąsuoliams galvos, vargo kūnas, ir nusilpę jie krito žemyn, pavirsdami į akmenis. Bet kritusiųjų vieton ėjo naujos drąsuolių minios ir lipo ant kalno. Visą kalno apačią apsiaupė aukšta akmenų siena. Tad buvo žuvusiųjų kūnai. Šalies gyventojai tolinosi dabar nuo to kalno kaip nuo baisiausios ligos ir maro. O tie, kuriems brangios ypatos tenai pražuvo, tėvams vaikai, merginoms jaunikaičiai, vaikinams jų mylimosios, draskydamies ant savo galvų plaukus ir liedami ašaras, skendo nelaimėse ir keikė tą žiburį. Kalnas pavirto į baisiausią nelaimę ir prakeikimo vietą. Bet nesuturėjo tad naujų drąsuolių minių nuo aukų ir pasišventimo. Žuvusiųjų draugų dvasia gimdė jų širdise neapsakomą stebuklingą galią. Jie ėjo ant to kalno neužsileisdami vienas paskui kitą. Iš pavirtusių į akmenį žmonių kūnų aplink senąjį kalną augo kitas kalnas, kurio viršūnė kaskart vis labiau ir labiau artinosi prie žiburio. Paskesniosioms drąsuolių minioms vis lengviau buvo lipti. Bet ne vieni jau metai aukų ir pasišventimo praėjo, o vienok dar ne vienas iš lipančiųjų nepasiekė kalno viršūnės, nepasilytėjo stebuklingo žiburio. Šalies gyventojai tai svajotojais ir bepročiais juos vadino, tai gailėdamies jų verkė, bet nemažai ir tokių buvo, kurie iš jų tik juokės ir tyčiojosi ir džiaugės, kad jie žūsta. Bet šitai vieną gražią pavasario dieną nesuskaitoma drąsuolių minia, jaunikaičių ir merginų, vaikų ir suaugusių vyrų, išblyškusių ir nuvargusių, vėl priėjo prie kalno. Visų jų akyse švietė viltis ir drąsa, meilė ir pasišventimas. Suriko visi galingų balsu ir kaip sukilusių jūrų bangos puolė prie kalno. Iš visų pusių šmėklų baidomi ir persekiojami, lipo į akmenimis aukštyn, visą kelią išklodami naujais savo kritusiųjų draugų kūnais. Jų aukštyn, juo retyn jų skaitlius ėjo. Šitai tik saujelė beliko, bet jau visai ji nebetoli viršūnės. Nebegirdėjo jie nei šmėklų kaukimo, nebematė jų bjaurių veidų, jų blizgančios akys įbestos buvo į žiburį ir negalėjo nuo jo atsitraukti. Juk tad buvo jų vargingos kelionės galas. Tad žmonių laimė jų akyse stovėjo. Dar 2, 3 draugai krito ir likusieji pasiekė viršūnę. Sušuko linksmu, galingu pergalėjimo balsu ir visi kaip vienas nustvėrė savo rankomis žiburį. Visi vienam akies mirksnį pavirto į akmenis. Ir stebuklas, visos šmėklos pražuvo, o paliestas žiburys subyrėjo nesuskaitoma daugybė žiburėlių, kurie kaip krintančios iš dangaus žvaigždės nusileido nuo kalno žemyn, nušviesdamos visą šalį. To šalies gyventojai staiga pajuto savo laukuose, namuose ir gryčiuose ypatingą malonę šviesą, savo širdyse ir galvoje neapsakomą ramumą. Akies mirksnis sutrupėjo nelaisvės pančiai. Išnyko tarp žmonių neapykanta ir visokios skriaudos ir neteisybės. Visi pasijuto lygiais ir laimingais. Visi gerbė artimą įpatą ir žmogaus tiesas. Atsirado tarp žmonių laimė. Pamatęs save ir kitus, taip atsimainiusius, atspėjo žmonės ir tos atmainos priežastį. Atsiminė stebuklingą žiburį ir visi kaip vienas skubinos prie iškeiktojo kalno pažiūrėtų. Bet susirinkusių žmonių minios žiburio jau neberado. Net senojo kalno nebesimatė. Visas aplinkui, nuo apačios lig pačiai viršūnėliai, buvo apsiauptas jis akmenimis. Visa dabar žmonės suprato ir su pagarba nulenkė savo galvas žemyn. Tai buvo jų išganytojų kūnai, kurie patys numirdami jiems atnešė laimę. Ir nuo tos dienos keikiamasis seniau kalnas buvo pramintas garbės ir laimės vieta.
Nuo tos dienos jis tapo istoriškojų žmonių gyvenimo paminklu. Dabar gyventojai ne tik nuo jo nebebėgo kaip nuo ligos ir maro, bet eidami pro šalį su pagarba ir meile lenkė žemyn savo galvas, atsimindami žuvusiuosius šalies atliuosuotojus. Iškilmingai šventė kasmet žmonės išvadavimo dieną, kaip didžiausia visos šalies šventė. Ta dieną rinkosi jie prie kalno, apsitaisę gražiausiais rūbais. Su žaliais ant galvų vainikais ėjo jaunos merginos. Puikiausius žolynus nešėsi rankose gerbiamos moterys. Aukštai iškeltos vėliavos plevėsavo tvirtuose jaunikaičių ir vyrų delnuose. O pirma visų, puikiausiais vežimais baltai apsitaisę važiavo nekalti vaikai. Visi buvo linksmi ir laimingi. Prisiartinę prie kalno ir apsiautę jį aplinkui, linksmais ir gražiausiais balsais dainavo jie laisvės ir laimės dainas. Barstė ant kalno žolynus, dėjo vainikus, garbindami savo žuvusiosios atliuosuotojus. Visą tą dieną linksmai griežė muzika. Ir tą šventę apvaikštinėjo kas metai. Kas metai garbino savo laisvės ir laimės dieną. Pražuvusių drąsuolių vardus įrašė istorijos knygon aukso raidėmis, o jų gyvenimų ir darbų paskesniųjų žmonių eilios mokės kaip poterių ir katekizmo. Ir visi buvo laimingi.